grįžus po pirmos pakopos namo, suvokiau, kad gyvenimas pradėjo keistis ir dar, kad tai buvo pati geriausia dovana, kokią aš sau galėjau pasidaryti, atvykus į šitą stovyklą, išdrįsus atvykti į ją. O, vyko daug pokyčių vidinių ir prireikė 1,5 metų, kad vėl sugrįžčiau į antrą pakopą, kad jausčiausi pasiruošus eiti toliau. Ši savaitė skyrėsi nuo pirmos pakopos, ji buvo daug ramesnė. Dar labai daug kas nesusidėjo galvoj, todėl labai sunku pasakyti, kas čia vyko. Turės praeiti laiko, kad suvokčiau, kas vyko ir kaip tai integruosis. Todėl su pasitikėjimu grįšiu namo.